teisiniai plotmiai, nu ir tarptautinių mastų, sakykime, yra priimta jau tokia aksioma, kurią, nu, visi turėtų pripažinti iš principo, kad iš neteisės negali kilti jokia teisė. Tai va toks paradoksas kartais būna, kad ta taip vadinama teisė kyla iš neteisės ir jinai būna legitimizuojama tokiais atvejais, kai neteisėti veiksmai kilė iš neteisėtų kitų veiksmų, visuotinai pumpuojami ir pristatomi kaip teisėti, ir tie, kas akceptuoja va šitą, sutinka ir įsitraukia į tą žaidimą ir toliau platina tą žinią, kad taip, taip, čia teisėta ir mes palaikom visą kitą. Nu tai va čia toks apgavizmas gaunasi, kai kažkoks konglomeratas, nu kaip aš sakau, nu nenoriu čia nieko žaisti, nu, baranų bandomenė visą susirenka ir jais sužaidžiama emocijų lygyje, NLP lygyje, ir visi ten palaiko tuo savo dalyvavimu, tarsi legitimizuoja neteisinį dalyką teisį iš neteisės, ko pasiekmiai paskui tas neteisinis dalykas tampa teisiniu ir įtakoja visus tuos, kurie ten dalyvavo. Nu, tai ruletėj, toj lakatronu. Tai ką aš čia turiu omeny? Sakykim, kad tos nukeknygiai meta man dažnai reklamas tokias, ar ką, kas, kur ką palaiko matyti, gal iš tų, taip vadinau, mano virtualių draugų kažkas kažkur pasidalino. Nu ir aš bėgdamas už akių iš karto pasakyti, kad aš, sakykim, rinkimuose nedalyvauju, nepalaikau, nesvarbu, kas ten balotiruotųsi, taip kad išskirt to, apie ką aš dabar kalbėsiu, čia apie gyvą, sakykim, nu konkrečiai apie Vaitkų, išskirt, kad aš čia prieš kažką, ar pagalius kaišiu į ratus šitai jo rinkiminiai kampanijai, ne. Ir aš tik noriu paaiškinti, kad tos reklamos, kurios pas mane nukrenta iš kažkur ten, nu šypsena tokia sukelia, ir aš dar stebiuosi, kaip pas mane drauguose yra tokių, kurie vis dar tiki tuo lokatronu, nežiūrint į tai, kad pats Vaitkus yra geras žmogus ir nuoširdus, ir gal jis net šventai įsitikinęs tuo, ką daro, ir šventai įsitikinęs, kad jis viską, ką pažadėjo, ir tą padarytų, jeigu jam leistų, bet jam niekas neleistų. Tai vat, nuo pat pradžių darykim, iš neteisės negali kilti teisė. Tai vat, visas tas lohatronas visoj toj teritorijoj, kolonų bananijai, iš pat pradžių ten buvo neteisėtas. Dar kartą tai buvo patvirtinta tiek aš, tiek Gediminas, tiek Marius jau pasakojom berods 19 metų ten to konstitucinio berods teismo sprendimu, kai Švarkelio, Skvernelio vyriausybė buvo pripažinta visą negaliojančią, su to Veryga ten ir visais jų nutarimais, bet rugpjūčio mėnesį išėjęs tas, vienu žodžiu, nutarimas įsiteisė, kaip paskelbė, kad įsiteisės po pusę metų ten, kada jau nauji rinkimai bus ir tie visi nueis nuo scenos. Tai vat nuo tų laikų viskas neteisėta buvo. Tiek Gediminas šneka su visais įrodymais, kad Žalimas, tas taip vadinamas konstitucinio teismo pirmininkas, kuris ten persisėdėjo kadencijai ir negaliojančiais, su negaliojančiais įgaliojimais ten prisaikdinėjo tos negaliojančius vyriausybės narius, ar tą Seimą ten. Vienu žodžiu, čia politiniai tie visi reikalai. Tai vat visa tai yra neteisėta, ir tame neteisėtame lokotrone, bet jūs visi, kurie nuoširdžiai tikit profesorium, daktaru Vaitkum, visi einat ir savo to kiekiu legitimizuojat visą tą lokotroną. Nu jūs patys patvirtinat, kad iš neteisės gali būti teisė. Tai vat Vaitkus dalyvauja neteisėtame reikale savo dalyvavimu ir su savo visais palaikytojais, reklamuotojais, propaguotojais, vat, palaikydamas tą visą neteisėtą reikalą. Nu ir ką manot, jeigu toks, nu, utopinis scenarijas būtų ir išrinktų į to prezidentu, ką? Tai jis būtų lygiai taip pat neteisėtas, nes viskas iš neteisės, aš jau sakiau, tas postulatas nekintamas yra, iš neteisės negali būti jokios teisės. Ir tokiu atveju kokius, nu, nenumatytų, nu, jis nenumatytų tiem, kas planuoja visą tą lokotroną ir visą kitą, nu, išlystų į tos prezidentus, tai
būtų pasinaudota būtent ten kažkokiem religijai sugriauti, kaip sakant, visą tą neteisėtą šachmatų lentą versvakytą. Taigi viskas buvo neteisėta ir tas va čia va irgi yra neteisėtas. Jūs supraskite, kad kai tiems, kas jūs, kaip čia pasakyti, tiesiai šviesiai daužo galvas, spardo subinės jums, kai jiems naudinga, jie bet kokią neteisę traktuos kaip teisę, o kai jiems nenaudinga, tai bet kokią teisę traktuos kaip neteisę arba primins, kad ta teisė kilusi iš neteisės, o naudotis to principu iš neteisės negali būti jokios teisės, reiškia, tai yra viskas neteisėta. Tad, rezumuojant, viskas, visa rinkiminė kampanija nuo pat pradžių, nuo to UAB Lietuvos Respublika įkūrimo, visos tos kampanijos neteisėtos. Dabartinė irgi neteisėta, kaip pasiekmė visos tos grandinės, tai sakau, pagrindo, kad ten kur nors pakrapšius galima rasti teisę, nėra. Tai reiškia, visi tie statiniai išvestinės iš tų visų neteisėtų iki pat dabartinių tų rinkimų, kuriuose ir Vaitkus nori dalyvauti, ir visa kita, yra neteisėta. O dalyvavimas neteisėtose reikaluose, vadinkim daiktus savais vardais, yra, reiškia, kaip ir pastato Vaitkus su visais jo sekėjais į palaikančių nusikalstamą veiką veikėjų gretas. Vat. Jie irgi, tarptautinės teisės aspektų, laikomi nusikalteliais, suokalbininkais, bendrininkais, nes jie dalyvauja, kaip ir remia neteisėtus veiksmus. Aišku, dabar gal čia spjaudyti vėl komentaruose, mėtyti akmenimis. Ką, tebūnie tai eilinis filtras, kaip sakant, atskiriantis buratinus ir visokius kitokius ten, kurie jie parodo, kad jie dalba jobai konkretus iš kitų adekvatų vat, mano kanale. Na, tai dėkui, jūs patys atsifiltruosit. Man tik beliks jums parodyti išėjimą ar kryptį, kur jūsų ten tą palmę, iš kurios jūs nukritot. Arba palydėtą čia va, į šitą mano ofisą va, prie šitų va, va, jau gulinčių čia. Kam neaišku dar. Tai lygiai taip pat, jeigu jūs ateitumėte kokį neteisėtą patpolinę kazino ir darytumėte savo stavkę tikėdamės išlošti. Nelegaliai, neteisėtai. Понимаете, каждый раз в таких случаях я вспоминаю анекдот замечательный. Блондинка с подружкой, значит, решили отправиться в морской круиз. Познакомиться там с богатенькими, пощипать их за кошелек. Да, отплывают они от берега. Начинается шторм. Выясняется, что на корабле одни бабы. И экипаж из баб. Ни одного мужика. И шторм, и корабль тонет. И давайте молиться. Господи, да мы же ж. И семью заведем, и честными станем. И детей нарожаем. И больше не будем. Сверху тучи раздвигаются, лик проявляется, и голос громоподобный. Не для того я вас, бледей, в одном месте собирал.